galite matyti iš mano violetinės fizionomijos, kad už lango pleškina. Nekeista, nes šiandien turėjo lyti, bet gal tik rytas toksai, tai sunku pasakyti. Bent jau, kiek matau, ką rodo čia, tai šiandien vėl trauksim kažkurį lauką. Faktas. Nu, rytą pradėtų nuo myto. Surimavau. Tada reikia dar keletą užduotėlių padaryti. Čia dar nuo penktadienio kabo. Nes dar reikia ataskaitą paruošti dėl praeitos savaitės, kur visa šita figne vyko, kur knisausi ir panašiai. Tai šiandien nusimato darbinga diena. Nu, bet tikėkime po darbo šausim kažkur ir gausi progą atsigauti. Šiaip dar toks pastebėjimas. Geriant melatoniną, tai tu ne tik gerai miegi, ne tik kokybiškai miegi, bet ir visiškai kitokios nuotaikos atsikeli. Nes pavyzdžiui, dabar pradėjau kiekvieną sekmadienį gerti melatoniną prieš miegą, dėl to, kad per savaitgalį mano ritmas išsibalansuoja. Nuinu va trečią miegoti, tai kokią pirmą miegoti, ta prasme, išsimuša visas ritmas. Dėl to, pavyzdžiui, užmygti sekmadienį yra žiauriai sunku laiku ir... Po to būna problemų su pabudimu. Vakar aš geriu melatonino, užmigau sunkiai, bet užmigau, ta prasme, žiauriai gerai išmigojau ir atsibudau visiškai geros nuotaikos. Ta prasme, melatoninas iš esmės toks kaip ir dar nuotaikos hormonas sukelia. Arba gal dėl to, kad gerai labai pasilsi. Nežinau, bet melatoninas nuotaika tikrai užhypina biškį. Šiam pietus biškį pasivėlinsiu iki antros valandos, nes tada turėsiu dingti iš namų. O dingti iš namų turėsiu todėl, kad mano žmonai beveik po 2 metų pertraukos bus darbo pokalbis, nes jinai grįžta į darbus. Kadangi jos darbo nebėra, kur jinai dirbo, tai ieškusi naujo. Šiandien po tiek laiko bus darbo pokalbis, bet darbo pokalbis bus per atstumą, ta prasme per kompą. Tai sako, kad šiandien nesigirėtų pašaliniam garsu ir šiaip jai labiau kažkaip nedrasu yra, kai aš namuose esu. Tarp kitko šitą puikiai žinau, nes man lygiai tas pats buvo, kai pradėjau šitą projektą. Pirmom savaitėm, tai tikrai aš negalėjau šnekėti į kamerą, kai žinau, kad jinai yra namuose. Tiesiog, tai va, pasėtas pats yra. Ir aš manau, kad tai yra normalu, nes manau, kiekvienam žmogui, nu nebent jau visiškai neturi scenos baimės, tada neaktualu, bet... Šiaip manau, kiekvienam žmogui aktualu toks dalykas. Tai va, tai užsidėsiu lenzą kitą fotografavimo, varysim su vaiku kažkur papilinkęs, kažką pafotkinsiu, nu, tiesiog va, tai va, prastumsim, na, aš nežinau, lyg ten pokalbis truks pusvalandį, bet aš manau visai valandą išvarysiu, nes taip ar taip aš valgau prie kompo darbo metu, tai pasidarysiu va tokią pertraukėlę. Tai va, 2 valandą šausim kažkur į lūkus pasifotkint, o žmonių leisim chatą, tegu jinai čia tvarkosi su to darbo pokalbį. Beje, dar nuėkite į mano Instagram story ir prabalsuokite už sekančio mėnesio thumbnailą, prieš paskutinio mėnesio. Wow. Beje, noriu priminti, kad vyksta konkursas dėl mano tolimesnių video po šito projekto ir klausimas buvo, koks mano video stilius turėtų būti ateinančiose vlogose, tokiose pavieniuose. Tai kaip pasakotojo, kaip veikėjo, ar maždaug ir to reikia 50-50. Tai kol kas matau, kad jūs nubalsavote, kad reikia 50-50, reiškia ir tokio varianto. Balsavimas vyks iki gruodžio 2 dienos, tai dar vis galite užėti prabalsuoti, kas neprabalsavot. Ir kaip nuspręsti, taip ir bus. Tarp kitko balsavimo linkas yra po kiekvienu video. Tai jeigu norite video descriptioną arba video aprašymą, tenais bus linkas, kur prabalsuoti, užėjusit ant to linko ir galėsit prabalsuoti. Juk registracijų nieko nereikia, tiesiog pažymėsite savo variantą, vote ir jūsų balsas atiduotas. Ačiū už jį. Ir šiaip dar toks pastebėjimas, kad mano detketas, nežinau ar matosi, ar fokusuoja, bet jisai šeriasi. Nežinau, kas tai takoja, bet jis pastoji pameta plaukelius, tai aš tikiuosi, jisai per ko maldos iš tą kamerą neišsišers visiškai. Gal yra pavienių pirtokių detketų, nežinau, bet, nu, greičiausiai dėl to, kad išjungimo mygtuko šalia yra ir kažkaip aš ten su to pirštu pastoji kėdinu tą detketą ir plaukelius metą.
Nu, bet tikėkime, viskas ok bus ir kol naudosiu šitą kamerą, dedketas bus dar plaukuotas. Nereikės ten pardavinėti po to kažkada šitas kameros su išpešiotu dedketu. Jokingai atrodytų. Žmona įsterė polus, bandžiau ją pafilmuoti, bet griežtai uždraudė rodyti. Jau dalis daro savo. Mes vaikų trauksim dabar pasivaikščiot. Jau čia nueisim iki šito, ten kur tas naujas prekybos centras netolės darė. Vilniaus outlet, ar kaip jis ten vadinasi. Ten nueisim pažiūrėti, kaip ten atrodo dabar, nes pasiūrėjant kartą, kai buvau ten netoli, tai dar jį konstravo. Dar jį... Dar statė jau, dabar jau viskas. Dabar jau... Sveiki. Pasiruošęs pokalbiui? Pasiruošęs. Nu ir gerai. O dabar jis jau pastatytas ir eisim pažiūrėti bent jau iš išorės. O kada varysim iš vidaus apžiūrėti? Pinigų turėsim. Šiandien ar savaitgalį? Kai mano pradės dirbti, uždirbti pinigus. Tai nebūtina pirkti, galim šiaip nuvaiti pasigužėti. Nu, pasižiūrėti kaip ten vietas. Man tik reikia suknyčių. Prasideda. Nu, tai. Šiandien ar savaitgalį varysim? Pažiūrėsim, kokia nuotaikytė bus. O kam tu pasikėpi? Na, jie neužuosiu, kiek? Aš turiu užuosiu, mane teigiamai teikia. Ok. Jinai pasikėpina netgi per Teams'us bendraudavo. O tas moteris kokias. O gal persidos kažkas. Nu, svarbiausia pačiai yra mūsų. Viskas, reikia renk vaiką. Aš rengiuosi, mes raunam lauk iš namų, iš varo. Ir tada paskambink, kaip baigsis šitas visas reikalas. Gerai? O aš persidu lenzą. Pabandysiu kažką pakeliu pafotkinti dar. Žodžiu, čia labai didelis vėjas, tai jaučiu prastai girdėsios. Bet jo, outletas veikia. Pilnai veikia turbūt. Mašinų nėra labai daug. Čia netgi padarytas atskiras įvažiavimas iš aplinkelio. Jeigu, pavyzdžiui, važiuoja aplinkelio ir nori outletą užsukti, tai atskiras įvažiavimas yra. Aš už dabar background užblūrinęs, nesimatys, bet reikės atvažiuoti, pasižiūrėti, kaip čia atrodo ir gyvai iš vidaus, nes iš nuotraukų žiūrėjom, tai visai neblogai atrodo. Reiks pažiūrėti, kaip čia iš tikro bus atvažiavus patiems. Vėjas žiauri didelis, tai aš labai tikiuosi, kad žmonai greit viskas praeistinais ir galėsim varyti namo, nes turbūt girdit iš, nu, kadangi net keto neturite mikrofonas neapsaugotas. Ir saulė dar iš nugaros. O, dabar išlygiau. Tai iš principo, aš jau pratiks prie vėjo galiu išneikėti su kamerą, bet dabar kamerą pas mane su foto objektyvu, tai negaliu kamerą išneikėti. Tai teks biškai išpagirdėti prie vėjo kartą. Tai va, tai didelis, kaip Akropolis turbūt dydžio. Tik tais nežiu kaip viduj. Iš nuotraukų labai gražu viduj. Bet ir progas nuvarysim ir mes su šeima, gal net šiandien, ir vertinsim patys. Nežinau, ar esu filmavęs su šito objektyvu, bet čia esu fotoobjektyvu visiškai neprizumnus. Tai va, kaip matot, mašinų nėra labai jau ten daug. Bet jo, pastatas visai nemažas. Didelį šitą vadaiktį nufotikinam, gerai atrodo, kad ant žalės padėtas. Nu, nice, nice. Varysim šiandien jau čia apsidaryti. Akvilė sakė, dašelį nupirkti, nenupirkau, pamiršau, kad vaikščiam su vaiku, tai bus proga apsilankyti Vilniaus outlet'e. Vilniaus outlook'e, sakiau. Ne outlook'e. Outlet'e. Vilniaus outlet'e. Tai va, tai pažiūrėjom iš išorės ir pažiūrėsim dabar iš vidaus. Pus valandukas iki darbo pabaigos, baigiu darbą, krauno manatės ir varom. Grįžom iš Vilniaus Outlook'o. Outlook'o? Kas mes to Outlook'o? Aš pastoju Outlook'o, sakau. Vilniaus Outlook'as. Tai gerai, kad ne Vilniaus Excel'is. Nu ir kaip, patiko? Ne. Man, tuose, mes kažkaip galvojom, kad čia bus toks labiau... Ne. Labai kūrybinė patiko. Mes galvojom, kad čia bus toks labiau kaip Akropolis, bet čia yra absoliutus ozos. Iš principo, ten arba dėl rūbų važiuot, arba...
Ir remek. Ne, tai... Tuose... Jeigu turi remi nuolatų kortelės, ne, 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 tos... Tos parduotuvės visos visuose centruose yra, čia nesiskaito jos, taip ar taip, kokį benuvažiuosi, visur jau bus. Bet va čia būtent šitą, tai jeigu važiuoju, tai skau, arba rūbų, arba paėst, nes nu visokie restoranai. Va kas ten gerai, tai yra labai labai daug gerų restoranų vienu vietoj. Skaikim, tai va paėmus Akra, Panorama, Oza, tai visi geriausiai vienoje vietoje. Ir netgi tų, kurių nėra ten, pavyzdžiui, kaip Ramino pagaliukai, devyni drakonai, indausia. Labai tokių ir dar negirdėtų yra iš tikrųjų restoranų daug. Bet daugiau tai ten, nu, Akras yra Akras. Akro, manau, nieks nepakeis. Kol kas bent jau. Tai va, iš principo, jeigu reikia rūbų, tai galite važiuoti. Bet kokių ten sakiniai ar parduotuvų rūbų? New Yorkerio rezervo. Nu, New Yorkerio rezervo, sako, nėra. Bet ten matom labai daug vietų, kur atsidaryt naujom parduotuvom, tai gal ten atsidaryt. Plius, kas lėčia maistą, mano pagrindinio maisto šaltinio, prasme, ką aš labiausiai mėgstu, vat išėjęs kažkur pavalgyt, tai yra Subway ir nėra Subway. Aš labai tikiuosi, kad kažkada atsiras, nes, nu, tai yra pas skaniausias dalykas, kur galiu pavalgyti išėjęs, aš asmeniškai. Ir Gym Plusas atsidarė ten, blema, blema. Dabar kaip pagalvoju, nors iš tikrųjų net nežinau, kur eičiau ar į šitą, jeigu eičiau Gym Plus ar į šitą, ar į modos, nes atstumas panašus. Bet prisiekiau savo, kad Gym Plus'o gyvenime nebelankysiu. Niekados. Viskas. Iš principo, niekad į Gym Plus'ą nesirašysiu. Nes Gym Plus'as šūdo gabalas ir apie tai aš jau su, sukūrėt vlogą anksčiau. Matėt, tai žinot, nematėt, tai pasieškokit tikrai thumbnail'ą bus su Gym Plus'ai ir tikrai ne vienas vlogas. Gym Plus'ai vasinčiu linkėjimu. Ir jeigu kada lankysiu, tai kažkokia kita salė. Bet kol kas planuosiu, kai salio nėra. Viskas, o dabar paleisiu jums pasižiūrėti šiek tiek pafilmavom vidų, kaip atrodo, ir susitiksim rytoj. Čiau. Atvažiavom ant stogo pasistatyti. Vaizdai neblogi nuo stogo. Gražu, gražu, gražu. Na ir va, mūsų outletas, va brangioji mano. Vaikai traukia. Mūsų outletas. Eisim pažiūrėti vidų. Yeah.